Psichikos atspaudai – tai Vilniaus dailės akademijos studentų ir dėstytojų darbų paroda. Tai dalis didesnio projekto, kuris yra skirtas Vilniaus dailės akademijos studentų psichologinio konsultavimo ir emocinės pagalbos paslaugų vystymui. Tai vienas iš būdų greta tradicinių įprastų priemonių, tokių kaip psichologinis konsultavimas, palaikymas, parama, emocinė pagalba, kaip pritaikyti tarpdisciplininės priemonės, tokias kaip savęs pažinimą parodoje, tokias kaip psichikos sveikatos stiprinimą, pažįstant meninių ir psichologinių reiškinių sąveiką. Parodoje demonstruojami keramikos, grafikos darbai, kai kurie atlikti tokiom autorinėm įvairiausiom technikom ir turi daugiau instaliacijos bruožų, nei kad priklauso kažkokiai tai grafikos ar tapybos krypčiai. Taip pat yra video instaliacijos, montažai, dalis jų skirta net ir koronos laikotarpiu. Tai yra tam laikotarpiu, kuris turėjo irgi kitokį poveikį mūsų patyrimui. Ką dar padeda demonstruoti paroda yra tai, kad mūsų patyrimas yra nuolat kintantis, jis nėra išbaigtas. Kažkuria prasme neišbaigta yra ši paroda. Parodoje yra net keletas kūrinių, kurie yra skirti būtent parodos galutiniam išbaigimui arba kaip tik neišbaigimui. Tai yra ir užduotis, kurias pabaigę dalyviai palieka kaip kūrinio dalį ir taip pat plokštės, kuriuose jie palieka savo pėdsaką. Tenai lankytojai taip pat gali palikti savo patyrimą, taip pat gali palikti pėdsaką ant kitų žmonių patyrimo ir kūrinio. Tačiau tai vėlgi kitoks patyrimas, jis yra kietas, jis yra griežtas, jis yra sunkiau modifikuojamas. Ir tokiu būdu mes tarsi sudarome priešpriešą labai sudėtingiems įvykiams, kurie įsirėžia tarsi su visomis detalėmis ir yra sunkiau modifikuojami. Ir šalia to mes turime tokį patyrimą, kuris yra minkštas, formuojamas, keičiamas ir kurį mes patys galime pritaikyti tam, kad jaustumės geriau, kad jaustumės stipresni ir sveikesni.